Liulardas. Sveiki visi. Aš esu Andrius Blinas. Šiandieną mes esam Elektrėnų skeit parke. Ir šiandieną pas mus nepaprastas video. Prieš porą mėnesių aš gėliau į Instagramo story ir klausiu, kad jūs man pakartumėt porą triukų į video. Taigi, aš išsiseinau tos triukus ir šiandieną mes bandysim padaryti tos triukus, kurios jūs mums pakolinot. Irgi pirmas triukas Heel kick vipas. Heel kickless vipas yra mano stabilus triukas, kurį aš dažniausiai padarau first try. Ir dabar pažiūrim, ar aš jį vėl padarysiu first try. Aš jį padariau. Ir einam mes prie sekančio triuko. Vis bus sekančio triukas bus vibaras. Jį mums pakolino Lukas, as. Praeitį triuką mums pakolino abaliukas. Taigi vibarą aš moku beveik ant visur. Bet aš jo nei kartą nebandęs, ai nebandęs, bet labai nedaug ant šito benko. Taigi pamatysiu jį dabar čia padaryti. Pirmas trajus. Pirmas trajus ir jau teilus. Na ką, antras trajus. Jokščiukas nugriuvo. Trečias trajus. Malemba. Pabandysim vieną kartą air. For fun. Opa. Aš manau, kad aš ant benko tikrai padarysiu, bet aš jau vieną kartą padaręs. Aš noriu išmokti air. What? Second try. Niulardas. What? Antrą kartą paleinu. Yo. Let's go. Šiaučileris. Ir mes einam prie sekančio triuko. Sekantis triukas bus Bride Double. Mums jį pakolino Lukas S. Bride Double. Gerai. Pamandysim vaneiti. Mes per kampą jau man per... Sveik, kaip irgi first try. Bet... Ir aš biškį nelabai. Gerai, antras trajus. Vėl nugrivau. Taip, viskas, trečias trajus. Mes jį lendinam. Oi, blogai išskridau. Nu, davai, Bride Double. Negaliu padaryti Bride Double. Jeigu aš dabar vat aš šito trajus nepadarysiu, tai aš tiesiog perėsiu prie kampo ir padarysiu jį prie kampo. Ok, padariau. Ir dabar iš karto važiuojam ir darom per kampo tą patį triuką. Beveik. O sekantis triukas mes turim Water Vipas. Tik aš jį vėl darysiu per kampą. O mes važiuojam ir Water Vipą mes padarom. Diesto podelio Vipas. Kitas mūsų setas jaugi Lukasas. Ai ne, ne šitas. Ar šitas. Heel kick Vipas. Bet Heel kick Vipą mes jau padarom pradžioje šito video. Ir jisai mums pakolino dar kiki brajų. Kiklas brajų aš padarysiu per šitą kampą. Jisai biškiai apšyktas paukščiais. Ir mes vis tiek padarysim tą kiklas brajų. Nes kiklas brajus yra čileris. Jo. Ir mes einam prie sekančio triuko. Sekantis triukas. Vip ar kap vip. Vip, atarka vip, mano priešas. Nelabai nori įsidaryti. Gerai, vip, atarka vip, aš paliksiu galų šitą video. Ir vip, atarka vip, šitą kolino Ignelis. Sekantis. Jis yra nuo Pauliaus NDS, NDS ir
bus Bar Hill Rewind. Bar Hill Rewind. Nežinau, labai techniškas triukas, bet mes jį pabandysim. Aš pabandysiu kokius 5 kartus, jeigu nepavyks, tai mes tiesiog eisim prie kitų triukų ir viskas. O, pirmas kartas iš karto jau išsukom. Tai labai mane džiugina. Aš manau, labai gerai, kad mes jau iš karto, iš pirmo karto mes jį išsukom. Oho. Mes jį išsukom, bet išsukom dar geriau. Like and subscribe Andrius Grynas kanalas. Ir followinkit Jokšis Jar Instagram'e. Šiuo momentu mes einam prie trečio trajaus. Aš noriu jį dabar bent jau one-footint arba iš karto leidint. Prieš paskutinis trajus mes pasiemam daug speedo. Ir... Au. Viskas gerai. Prasitryniau koją, pradėka. Biškį pasėdėsiu. Na ką, ant šio momento mūsų video pasibaigė. Gavau biškį traumą, dabar man skauda raidant su koja. Bet aš padarysiu dėl jūsų paskutinį triuką. Ir tai bus... A tai bus brajus per šitą kampą su Jokšio skutu. Va, Jokšis. Su jumis buvo dar Herkus. His name is Gangsteris. Linkiu gero progreso. Ir... Ate.